Labas vakaras, sveikatos DNR žiūrovai. Šiandien kalbame apie pavasarį, koks tai yra metų laikas, ką jis mums atneša ir ką svarbu žinoti apie vaikų sveikatą. Ir studijoje vieši vaikų gydytoja Eglė Landsbergaitė Manuilova, kuri yra kartu ir vaikų reumatologė. Sveiki. Sveiki. Noriu jūsų pasiteirauti. Na, pavasaris yra toks laikas, kai žmonėms šiek tiek būna sunkiau, imunitetas pasilpęs, taip pat ir vaikams. Ar mes turime ką nors padaryti, kad tas pavasaris būtų mums lengvesnis, kad galbūt lengviau pereitume iš žiemos į tą naująjį metų laiką? Tas pasilpimas, kaip pasakyti, imuninės sistemos silpnumas iš po žiemos ar ne, gali būti susijęs su keliais dalykais. Tai vienas iš tų dalykų, tai neturime pamiršti, kad rudens žiemos sezonu siaučia daugiausia virusų ar ne, tas, kaip sakant, sirgimo sezonas vyksta ir virusai, bakterijos, įvairiausi susirgimai tikrai imuninę sistemą apdoroja. Taip gerai apdoroja, ji gali tikrai susilpnėti dėl to. Kitas aspektas, kuris nesusijęs yra su ligomis, tai yra tamsuma. Ir kuom ta tamsuma mums čia gali pakišti koją, tai yra tokia medžiaga, vitaminų D vadinama, kuri mūsų organizme gauti galima ją arba, ta prasme, pagaminti tik tai šviesos metu. Ar ne, ji gaminasi mūsų odoje, vitaminas D būtent, gaminasi mūsų odoje, šviečiant saulei, būtent kai oda yra atlapota, taip sakant, prieinama tos saulės spinduliams, tokiu atveju mes galime to vitamino D pasigaminti. Kitu atveju, kai mes jo negalim pasigaminti, kai tos saulės neturim, o na, tiesą pasakius, kiek girdėjau, gruodį mes tos saulės apskritai ten rekordiškai mažai gavome, ar ne, tai tokiu atveju reikalingi yra vitamino D papildai. Kodėl? Nes vitaminas D jis iš tiesų atlieka daugybę funkcijų mūsų organizme, didžiulę, didžiulę krūvą, kaip sakant. Jis daugiau net gal turėtų būti ne vitaminų vadinamas, o kaip hormoninė medžiaga, nes jis reguliuoja kalcio, magnio, fosforo apykaitą mūsų kauluose organizme, reguliuoja mūsų imuninės sistemos veiklą. Čia toje vietoje tas taip. Mūsų, kaip sakant, sirgimas ir ne toks nusibaigimas, toks, taip sakant, galėtų būti, na, ir duoda tuos mums papildomai energijos dėl tų visų medžiagų persitvarkymo, organizmo pasisavinimo, geresnės nuotokas ir taip toliau. Tai gali tikrai būti susijęs su vitamino D stoka. Na, šiaurės šalyse turbūt privalomai vaikai vitamino D varto ir ne tik vaikai, ir suaugę. Ir suaugę. 95% Lietuvos populiacijos vitamino D trūksta. Supratau. Tai tikrai privalu ją vartoti pastoviai, bet reikia žinoti, kad tos dozuotės, profilaktinės dozuotės, vieną kartą gali būti nepakankamos, o kitą kartą gali būti per didelės. Reikėtų tikrinti vitamino D koncentraciją kraujyje. Tiek į to atveju, jeigu jos yra per mažai, vartojant papildus, reikėtų žiūrėti, ar jos paskui netampa per daug, nes tiek per mažai, tiek per daug nėra gerai. Reikia turėti viduriuką. O kaip dažnai reikia patikrinti, kas 3 mėnesius, kas pusę metų, vis tiek turbūt yra kažkoks profilaktinė rekomendacija? Iš esmės, tokio tikslios rekomendacijos aiškios nėra, bet na, aš pacientams rekomenduoju pasidaryti vitamino D tyrimą bent 2 kartus per metus, kadangi vartojimas papildų Lietuvoje turėtų būti praktiškai kiaurus metus. Išskyrus, na, gal dar tuos kokius 2 varganus vasaros mėnesius, kai saulės šiek tiek gauname. Negana to, saulės mes turime ne tik matyti per langą, mes turime ją gauti tiesiai ant odos, kas reikštų, kad reikėtų nesitepti ultravioletinių spinduliuotę sulaikančiais filtrais, kas nėra sveika mūsų odai. Tai čia reikia pasverti. Bet kokio atveju vitamino D papildus praktiškai kiaurus metus reikia vartoti. Tai tada reikėtų pasidaryti prieš žiemos sezoną, prieš tamsųjį, pasižiūrėti, kiek mes jo prigaminam, ar turim pakankamai, ar užteks vis dėlto tos profilaktinės dozės, ir tada reikėtų pasidaryti maždaug po pusmečio, pasižiūrėti, ar viskas tvarkoja. Jeigu yra taikomas gydymas stipresniu vitamino D preparatu, arba ten, tarkim, pakeltos tos dozės specialiai, nes buvo labai labai sumažėjęs kiekis, tai galbūt reikėtų tikrinti ir dažniau, tarkim, po 2-3 mėnesių, kaip įvyko gydymas. Čia jau gydytas parinks turbūt, ar ne? Tikrai taip, kiekvienam individualiai. O ar yra kokių kitų, nežinau, dalykų, kuriuos reikėtų vartoti? Visi sako, na, sveika mityba, ypač daržovės, vitamino C labai daug imunitetui naudinga. Ar yra dar kokie dalykai, ką vertėtų žinoti, na, artėjant tam pavasarį, kad jaustumėmės geriau?
Čia yra keletas tokių dalykų, kuriuos mes turėtumėm traktuoti kaip maistą, dėja su maistu mes jų gauname nepakankamai. Labai stipriai augančiam organizmui, vaikams, mažuliukams, kurie greit stypsta ar ne, arba paaugliams, kurie irgi tą ūgį labai greitai prideda, galbūt reikėtų papildyti kalcio magnio preparatų dėl būtent kaulų augimo, spartaus raumenų ir raiščių tempimosi, kaip sakant, nes reikia labai per labai trumpą laiką labai daug padaryti, ar ne? Tai kad tų statybinių medžiagų nepritrūktų, kartas nuo karto galima papildyti, bet tai nereiškia, kad juos reikia vartoti nuolatos. Tai turėtų būti kažkokie tai 2-3 savaičių, gal kursai, kokius 2-3 kartus per metus. Kitas dalykas, ko mes tikrai, tikrai vartojam nepakankamai, tai yra žuvų taukai. Taip. Kad žmogus gautų pakankamą kiekį omega 3, to tų riebių rūgščių, kurių mes gauname tik su jūrinės kilmės produktais, ar ne? Jų turėtumėm vartoti kasdieną. Turėtumėm suvalgyti kasdieną žuvies, bent jau 120 gramų porciją, ar ne, nu kuris iš mūsų tiek suvalgo. Tikrai ne. Tai reikėtų to papildyti, nes omega 3 yra atsakingos už labai labai daug procesų, ta pati statyba mūsų organizme ir iš kitos pusės apskritai, jeigu taip truputį stipriau pasigilinti, omega 3 ir omega 6, tai yra toks kaip balansas, net prie pasaulio sveikatos organizacijos rekomenduojamas palaikyti bent jau 4 su 1, omega 3, 6 su omega 3, 4 su 1, ar ne? Tai tikrai tokio balanso mums tiek mažai vartojant jūrinės kilmės produktų palaikyti nepakanka. Ir jeigu omega 3 veikia mūsų imuninę sistemą, mūsų organizme slopinančiai organizmą, omega 6 šiek tiek kelia organizme uždegimą tokį, tam, kas yra normalu, na, reikia žmogui ten, kovojant su kažkokiais tie aplinkos veiksniais, su virusais, su bakterijom, reikia tą uždegimą palaikyti, bet kai yra perteklius, mes turime perteklinį uždegimą ir omega 3 negaunant pakankamai balanso nepalaikant, mes tada turim perteklinį uždegimą organizme ir daugybę dalykų dėl to gali sugriūti tiesiog. Tai omega 3 reikia vartoti visiems, ne tik mažiem vaikam, kaip ir šeimos gydytojai rekomenduoja visiems. Tai šito reikia papildyti ir tai irgi gali būti priežastis mūsų imuninės sistemos silpnumo, mūsų to tokio energijos trūkumo. Tai va taip. O kartais, kai kalbame apie sveiką gyvenseną, labai mėgstame pasižiūrėti, tai kaip čia tos šiaurės šalis gyvena, kaip čia jie tos vaikus maitina ir labai dažnai būna, kad jie sako, na, pieno produktai labai svarbus, kad vakare pieno stiklinė vis tik reikia išgerti vaikui. Ar iš tiesų pienas yra tas šaltinis kalcio, pienas, sūris, varškė, čia turėtume tikrai traukti į racioną, ypač kai kalbame apie vaikus, apie kalcį, kad jie stiprios būtų. Tai čia yra labai svarbu suprasti, kad mes kalbame apie vaikus, kurie neturi kažkokių tai alergijų ar ne, pieno baltymam ar dar kažkam. Tai taip, kalcio šaltinis pieno produktai yra vienas iš pagrindinių. Ar tikrai kiekvieną vakarą reikia tą stiklinę pieno išgerti? Gal ne, gal nebūtinai, bet pieno produktų, kokybiškų pieno produktų reikėtų įtraukti. Tai nesureliai. Tai nesureliai. Kur daugiau cukraus negu tų reikiamų baltymų ar kalcio ar negauti. Tai turėtų būti, na, varškė, tai turėtų būti sūris, pagidautina nebrandintas, nes su brandinimu atsiranda ten visokių kitokių medžiagų, kurių gal nebūtinai reikia mūsų organizmui. Jo, tinkamas produktas, tik tai, kaip sakau, labai svarbu atsižvelgti į tą bendrą žmogaus, kaip sakyti, organizmo visą būseną, ar nėra alergijų, ar tas pienas gerai toleruojamas, o galbūt žmogus išgeręs tą stiklinę pieno bėgo į tualetą, taip sakant, ir praleidžia ten pusę valandos. Tai nebūtų gerai, ar ne? Tai reikėtų pasiaiškinti, ar nėra, tarkime, laktozės netoleravimą, tada vartoti pieną be laktozės, pieno produktus. Tai čia tų išeičių yra daugybė visokiausių ir pediatro akimis pieno produktų nereikėtų išbraukti, jeigu nėra tam indikacijos poreikio išbraukti iš mitybos raciono. Kad kažkaip netinka, ar ne, vienas ar kitas. Na ir kalbant apie imunitetą, nežinau, kiek svarbus yra miegas. Sako, kad vaikams priklausomai nuo jų amžiaus miego reikia gerokai daugiau nei suaugusiems. Tikrai taip. Tai kaipgi čia su to miegu? Ar kokį 7-metį, 8-metį, 8 valandą vakare guldyti į lovą jau yra per anksti? Tai jeigu taip iš tikrųjų yra padaryta labai daug mokslinių tyrimų, daug literatūros šitą temą yra pateikta jau pasaulyje, kad labai svarbu yra
miego laikas, ta prasme, net netrukmė kitą kartą pati svarbiausia yra, bet laikas, kada mes einame miegoti. Valanda, kitaip tariant. Valanda, kitaip tariant, taip. Tai vėlgi, kad būtų aišku, kas nulemia tai. Tai tamsiu paros metu miegančiam organizme gaminasi tam tikros medžiagos, kaip pavyzdžiui, hormonas melatoninas, kuris yra atsakingas už daugybę irgi procesų mūsų organizme, nesismulginsiu, bet vienas iš jų yra miego kokybė, lygiai taip pat, užmigimo greitis, miego gilusis miegas ar įvyksta, ar ne, kai atsijungia mūsų smegenis, kai mes ilsimės, tai šis hormonas yra labai svarbus. Ir jeigu tokiu atveju, na, žmogus nueina miegoti labai vėlai ir keliasi irgi labai vėlai, tada gaunasi, kad mes miegas persislenka į šviesesnį paros metą, ar ne, rytai pas mus vasaros ypač metu, ar ne, kai vėlai temsta ir pakankamai anksti švinta, tai mūsų rytai būna labai šviesus, ir jeigu žmogus ten iki 12 valandos, kaip čia pasakyti, blūdyje, neina miegoti ir užmiega tik tais tokiu laiku ir atsikelia, tarkime, ten 10 valandą ryte, tai mes ką turime, mes turime didžiąją dalį miego proceso jau šviesiuoju paros metu. O čia kokias tamsintos užuolaidos nelabai padės, turbūt? Ne, ne, jos kažkiek įtakos turi, bet vis dėlto ne tiek kaip iš tiesų tas vat, pats miego laikas. Ar ne? Tai visi moksliniai tyrimai rekomenduoja eiti miegoti ne vėliau kaip 10 valandą vakare. Ne vėliau. Čia vaikams ar visiems? Apskritai net suaugusiems. Iki 10 valandos užmigus mes turėtumėm tinkamą jau tą kiekį tamsių valandų, išmiegoti normalų miego laiką tamsiu paros metu. Ir yra daugybė tyrimų padaryta, kad būtent užmigus iki 10 valandos miegas gilusis, tas atšviežinantis mūsų smegenis ir mūsų organizmą, jis iš tiesų ir vyksta maždaug nuo 10 iki 2 valandos nakties. Supratau. Tai kodėl rytų filosofija, rytų žmonės, ar ne, jie keliasi su saule, ar ne, anksti, bet jie eina miegoti pakankamai irgi anksti, ar ne, tai čia šitoje vietoje tas cirkadinis mūsų ritmas būtų tikslesnis, jeigu mes šiek tiek anksčiau eitume miegoti ir anksčiau keltumėmės. Tai čia apie suaugusius, apie vaikus, kalbant savaime suprantama, jiem reikėtų miego valandų daugiau, tai tikrai eiti miegoti būtų geriau tarp 8-9 valandos vakare. Nepaisant to, kad dar saulė plieskė vasaros metą. Ir vaikams turbūt tai imunitetui irgi galėtų padėti, ar ne? Na, jeigu ilgiau išmiega, tai geriau ir jaučiasi. Poilsis, vienas aspektas, kad pats poilsis, tas geras, kokybiškas, gilusis miegas, ar ne, mūsų, ne tik, kad pailsina mūsų smegenis ir neleidžia mūsų tai aktyviai būsenai pailsėti, bet ir, kaip sakiau, leidžia tam tikro medžiago mūsų organizme pasigaminti, kam reikia, kur reikia suvaikščioti, statybas įgyvendinti ir taip toliau. Tai yra labai svarbu, ypač augančiam organizmui. Na, iš tikrųjų, labai naudingi patarimai, kalbant apie miegą. Na, pavasaris apskritai toks laikas, permainų kaip ir ruduo, kyla klausimų, gal reikia dar pagalvoti ir apie kažkius papildomus, na, medicininius sprendimus, kaip kad rudenį skiepėjomės nuo gripo, nuo koronaviruso, gal pavasarį irgi reikia pasiskiepti. Na, turbūt erkės yra vienas iš tų dalykų, apie ką reiktų pagalvoti. Būtinai. Mes esame endeminė zona erkių sergančių ir galinčių užkrėsti tiek erkinio encefalitų, tiek Laimo liga. Bet čia šitoje vietoje turėčiau pasakyti, kad kaip yra toks posakis, labai geras slides ruošti reikia vasarą, ne? Kad mes žiemą galėtumėm jomis naudotis. Tai čia irgi reikėtų apie skiepus pagalvoti net ne pavasarį, iš bėdos, taip, pavasarį galima, ypač jeigu jau sukrutot, subrusdot ir galvojat, kad būtinai reikia, nu, tai tiek to bent jau tuos kelis skiepus įgyvendinsite iki to jau pagrindinio sezono. Bet kaip ne, kaip erkės bunda labai anksti. Turime mes naminių augintinių, ar ne, šuniukų, kurios reikia vedžioti, einame į parkus įvairiausias, net pas save kieme galime tų erkių rasti, ar ne, jeigu ypač gyvenam aplinkoje, kur daug žolynų, krūmynų ir taip toliau, tai tokiu atveju būtina yra pasiskiepyti, tiesiog būtina, sakau, nes tikrai erkinis encefalitas yra ta liga, nuo kurios realiai vaistų mes neturime. Nėra specifinio vaisto, kur vat žmogus susirgo erkiniu encefalitu, taukšti šovė tabletę ir jam pagerėjo. Nėra taip. Tai virusinė infekcija. Tai yra sunki virusinė infekcija, kuri turi labai rimtas pasekmes. Daliai žmonių gali pasireikšti encefalitai, tai yra smegenų uždegimai, daliai žmonių gali suparaližuoti visam gyvenimui, daliai žmonių gali atsirasti baisingi skausmai galvos ir taip toliau ir panašiai. Čia begalė galimų variantų ir visi jie nėra geri. Kai mes turim tokį puikų
dalyką, skiepą, kuris apsaugo nuo infekcijos praktiškai 100%. Laimo lyga turbūt kur kas liūdnesnis scenarius, nėra skiepo. Ten yra kita situacija, taip skiepo dėja neturime, bet tai yra bakterinė lyga, ką tai reiškia, kad bakterijas mes gydome antibiotikais. Tai jeigu tą lygą, taip sakant, pagavus už uodegos laiku ir laiku paskyrus gydymą, daug, gana ženkliai sumažėja kažkokių tai liekamų ir iškinių ar komplikacijų tikimybę, tačiau vis dėlto jį lieka. Ir netgi suvartojus tinkamą antibiotiką, tinkamą jį laiką ir taip toliau, yra tikimybė, kad liks tam tikra ligos pasekmė. Jau pačio sukėlėjo, kaip po tokio borelijos, tos pačios mes jau organizme neturėsim, bet jį dėja jau bus padarius blogą darbą, užkūrus mūsų imuninę sistemą, paleidus, nu čia taip grubiai pasakysiu, tam tikrus nuodus ar ne į mūsų organizmą, kurie jau duoda tam tikras galimas komplikacijas, kaip pavyzdžiui, sąnarių skausmus, net lėtinius artritus paskui užsivesti gali. Tai tam tikra prasme ir pati liga dėl to kalta, ir pati liga dar užkuria imuninę sistemą nenormalius, nenatūralius jos procesus, tokius, kurie jau gali eigoje tapti lėtinė liga. O tai Laimo lygos komplikacijos tokios pagrindinės ar būna sąnariams ar ne įvairūs? Ir neurologinės dar gali būti, tai yra, jeigu Laimo lyga jau patampa lėtinė ir jeigu organizme jį ilgą laiką persistuoja ar ne pati bakterija ir paskui jau ne tik bakterija, bet ir jos tie nuodai, gali atsirasti vadinama neuroboreliozė, tam reikia tikrai ilgesnio laiko, metai kaip minimum, ir tai gali būti ir galvos skausmai, svaigimai, kraujotakos visokie trikimai ir taip toliau panašiai, ypač vyresnio amžiaus žmonėms tai pasireiškia ir tikrai būna mažai džiaugsmo. Supratau, bet kalbant apie Laimo ligą, aš kaip suprantu, imunitetas nesusiformuoja. Jeigu persirgi vieną kartą, gali ir užsikrėsti ir vėl. Tam tikram laikui jisai būna. Tam tikram laikui tą imuninį atsaką mes vis dėlto turime, ką įrodo mūsų antikūnai pasigaminę, imunoglobulinai tam tikri G klasės, bet yra tikimybė, kad žmogus gali susirgti dar kartą erkį įsisegus, ar ne? Iš kitos pusės tos pačios borelijos, jos šiek tiek gali skirtis. Viena ten, net nežinau kaip čia pasakyti, rūšis ne rūšis, bet ten yra tokie aspektai. Nu kaip, jo, vadinkime rūšim, bus gal taip paprasčiau suprasti, kad viena erkė turėjo vieną rūšį tos borelijos, kita erkė turėjo kitą tą patogeninę rūšį tos borelijos, taukšt, viena įsisegė, mes pasigydam, viskas tvarkoja, kita įsisegė, jau šiek tiek yra skirtumas, viskas, imuninė sistema galbūt kažkokį tai atsaką duos, bet jis gali būti nepakankamas, kad su ta infekcija susidoroti. Supratau. Na, o kalbant apie sąnarių ligas, ar iš tiesų, na, rudenį, pavasarį paumėja skausmai, galbūt tai susiję su orų pokyčiais, nežinau, ar kokiais kitais veiksniais, kaip yra su sąnarių skausmais, artritais, ar pavasaris yra tas ruduo, tas metas, kai tie skausmai intensyvėja? Čia irgi yra, negaliu taip sakyti iš vienos pusės kažkaip, čia yra labai daug veiksnių susidedančių į tą vietą, bet viena iš priežasčių gali būti ekstremalios oro sąlygų pokyčiai ekstremalūs, ar ne? Na, pavyzdžiui, buvo pas mus labai jau šilta pavasario diena, jau mes čia išsiplikinom, jau užsidėjom mekstuką vietoj palto ar striukės, ar ne? Ir toks tada atšalo labai staigiai. Ir gavom, taip sakant, šalnas ir minus 2. Ir tas va, temperatūrų skirtumas veikia mūsų imuninę sistemą. Tam tikrą prasme, kaip grūdinimasis, bet kartu kaip ir stiprus trigeris. Ir tokiu atveju imuninė sistema gali smarkiai susilpnėti, kas galėtų duoti tam tikrų ligų paumėjimą. Jeigu mes turime lėtinius artritus, ligas, kurio žmogui nustatytas, serga jau kurį tai laiką, ar ne, gydosi, tai tikrai paumėjimas gali būti kitas aspektas, dėl ko gali atsirasti paumėjimai, tai yra tie patys virusiniai susirgimai. Virusai ir bakterijos mūsų imuninė sistema labai smarkiai sudirgina. Reikia turėti omenyje, kad lėtiniai artritai dažniausiai yra autoimuninės kilmės, o autoimuninė kilmė tai reiškia, kad pati sistema imuninė daro negerus darbus, nedirba taip, kaip priklauso jai, ar ne? Ir va, tas sudirginimas tų virusų ar bakterijų gali mums duoti papildomai paūmėjimą ir ligos. Nėra taip. Tai kitaip tariant, jeigu tik tai pavyksta tų virusų išvengti ar skiepais. Bėk nuo jų kuo toliau. Supratau. O kalbant apie pavasario, na, tokius iššūkius, su kuriais tenka susidurti, turbūt alergijos yra dar vienas toks aspektas, kuris suintensyvėja. Ar dažnai pas jūs ateina pacientai, kurie sako, kad na, vat ir vaikams jau tos alerginės reakcijos ganėtinai ūmios?
Vaikams dažnesnės alerginės reakcijos galbūt yra kvepavimo takų, ypač jeigu žmonės turi alergiją įkvėpimų, kaip pasakyti, alergenai, kurie sąlygoja alergiją, yra įkvėpimieji, ar ne, ir prasideda jau tų žolių augimas, žydėjimo laikas, kai kurios žolės žydi labai ilgai, kai kurios, taip prasme, žmonės, kurie alergizuoja tam tikrus augalus, gali jums tiksliai pasakyti, aha, dabar jau žydi šitas. Tai tikrai yra problema ir tikrai būna paūmėjimai ir mažesniem vaikam būna paūmėjimai net nebėrimai kažkokie, aišku, slogos tai nuolatinės alerginės būna tikrai labai bjauriai, tuo žmonės kankina, bet neretai būna ir kvepavimo sutrikimai obstrukcijos, vadinamas kaip astminė tokia pūklė. Dusuliai kažkokie. Dusuliai, jo, kai žmogui alergenas tiek provokuoja, kad jis, jo veikimas yra toks, kad vat, įkvėpė su alergizavo, ar ne, ir jis pradėjo spazmuoti kvepavimo takus, žmogui prasideda dusulys, ir tokie žmonės, kuriems pasireiškia taip alergijos, neretai tikrai naudojasi vaistais žymiai dažniau pavasariu, negu kitais mėnesiais. O kada yra tas laikas, kada jau na, prasideda toks masinis? Na, žiemą turbūt būna dar sąlyginai ramu, nelabai kas žydi. Žiemą virusai siaučia. Jo, o pavasarį labai įvairiai. Yra tam tikrų žolių, kurios jau nuo balandžio pradžios pradeda žydėti. Ne tai, kad žydėti aukti gal. Net nebūtinai jos turi žydėti. Sproksta biržų pumpurai. Oi, kiek daug žmonių yra alergiški biržams. Įvairiausi medžiai, nu, vat, pumpurus skleidžia, ar ne, lapelius skleidžia, jau pradeda, taip sakant, busti visa gamta, tai bunda ir tos alergijos. Tai čia gali būti pakankamai anksti, kai kuriems žmonėm, ypač jeigu šiltesnis vis dėlto tos pavasaras, tai tikrai kovo pabaiga jau balandžio pradžia duoda apie save žinoti. O kaip atpažinti, kad jau prasidėjo alergija? Kita kartą sako, kad alergijos ateina nebūtinai nuo gimimo, gali atsirasti ir metams bėgant. Ir tada negali nesuprasti, ar čia peršalimas ar alergija. Kaip jūs patartumėt atskirti? Jeigu žmogų kamuoja, tarkime, sloga, ar ne? Nedidelis žmogus, kokių 5 metų, ar ne, ir jį kamuoja sloga nuolatos. Nuolatos. Nepriklausomai nuo to, yra temperatūra, nėra temperatūros, nepriklausomai nuo to, ar žmogus viduje, ar lauke, ar eina į mokyklėlę, į darželį, ar neina, nepriklausomai nuo to, jį nuolatos kamuoja ta lėtinė tokia sloga. Bėga nosis. Bėga nosis ir jinai bėga tokiu vandeniu. Jeigu mes jau virusinę slogą turime ten išskiros įvairių spalvų vaivorykštės, ar ne, tai būtent tos slogos, kurios yra susijusios su alerginiu momentu, tai jos dažniausiai būna bėgančios kaip vanduo. Už labai užburksta gleivinę, sunku prakvepuoti, žmonės knarkti pradeda kvepuoti per burną, ypač maži vaikai, net yra tokia labai, kaip pasakyti, būdingas veidas žmogaus su nuolatinė sloga, tai pastovi praverta ta burna ir atkištas žandikaulis apatinis šiek tiek, toks net yra išsireiškimas kaip paukščiuko veidas ir tai gali sąlygoti realiai ir apatinio žandikaulio vystymasi sakandžio sutrikimus, jeigu tos problemos yra nekoreguotinos. Na ir aišku, koks smagumas visą laiką būti su užburkusia nosim, negalėti normaliai kalbėti, negalėti normaliai valgyti, jaučiant visus skonius, ar ne? Ir nesibaigia tą slogą. Ir nesibaigia. Tai va tai, kad jinai nesibaigia, tai, kad jinai neturi karšiavimo šalia, ar ne? Tai, kad neturi gerklės skausmo šalia, reikėtų pagalvoti apie tai, reikėtų susirūpinti ir kreiptis į gydytojo alergologą. Tada būtų atliekami specifiniai tyrimai gydytojo paskirti ir tada būtų galima išsiaiškinti, ar vis dėlto tai alerginis komponentas ar ne. Dar be tų specifinių tyrimų galima atlikti tiesiog bendrą kraujo tyrimą kartais, paprastame kraujo tyrime pasirodo tokios ląstelės, eozinofilai, jų būna gerokai daugiau, būtent žmonėm, kurie turi alerginės reakcijas. Bet gali būti turbūt ir akis ar ne ašaroti pradėti. Tikrai taip, tai čia viskas, kas su sloga būna. Akis ašaroja, būna net kitiem konjunktyvitai vadinami. Tai reiškia, kad akytės parausta tos konjunktyvos vidinės, užburksta, pasidaro tos akis kaip smėlio pripiltos, nosis teka, kvepuoti per burną, visą laik burna išdžiuvusi, ar ne. O bėrimai kokie nors ant odos? Bėrimai gali atsirasti, jeigu ta alergija pasireiškia tarkime, būtent odos reakcija, tai gali atsirasti toks kaip dilgelės nudilgintas bėrimas, ar ne, tai kuris labai labai niešti. Iki negalėjimo žmonės nusikrapšto paskui tą odą ir tai irgi yra kaip vienas iš alergijos požymių. Kartais alergija gali pasireikšti tiesiog žarnyno reakcija, tai pavyzdžiui, žmogus viduriuoja arba vemia suvartojęs tam tikro produkto.
Tai čia daugiau yra tos lėtesnės eigos, tam tikra rūšis alergijų, būtent maisto produktams dažniausiai. Tai taip, Supratau. kad nėra tai tik tais bėganti nosis, tai yra labai sudėtingi reikalai, bet jeigu reikalai tęsiasi ilgai, jeigu juos paūmina kažkokie tai procesai ar kažkoks laikas, ar ne, konkretus, tada reikėtų kreiptis į gydytoją alergologą pasirodyti, kad padarytų tinkamus tyrimus. Kartais patarė, kad užrašyti tiesiog ne ar knygelį, ar kažkur, kada požymį dienyną tada vesti. Taip, fiksuoti. Puiku, labai labai gerai yra fiksuoti. Ir čia, aišku, teveliam turbūt tas darbas, Taip. ypač kas liečia mažus vaikus. Taip, fiksuoti, kas įtakojo, kodėl atsirado, kada blogiau, o kas padeda, ar ne. Tarkime, jeigu maisto produktai kažkokie tą žarnyno reakciją provokuoja, aha, daviau tokio produkto, dviejų dienų eigoje pasireiškia tokie ir tokie simptomai, produkto nebeduodu, nebėra simptomų, ar ne. Tai šitas dienynas labai palengvintų gydytojo darbą paskui, kai jūs jau pasieteisite ir prašysite pagalbos. O dabar kalbant apie peršalimus, na, ar jiems irgi reikėtų vesti užrašus, tarkim, kada ta temperatūra pakilo, ten kiek laiko laikėsi, kokie ten vaistai, kokia dozė duota. Labai dažnai tenka girdėti, kad patarė, bet žmonės nelabai daro. Ar iš tikrųjų reikia tai daryti? Yra tokių tevelių, kurie atvyksta su labai gražiais užrašais, tikrai išsitraukia dažniausiai telefoną ir telefone būna visas dienoraštis surašytas. Tai tikrai labai palengvina darbą, tiesa, tas dienoraštis būna tikrai gerokai smulkmeniškas. Teveliam patiem lengviau yra sekti, kokius vaistus ir kada davė, po kiek laiko jau galima būtų vaistus kartuoti esant poreikiui. Labai svarbus aspektas, sergant peršalimo ligomis, ypač jeigu žmogus aktyviai karšiuoja pakankamas skysčių kiekis. Tai va čia yra iššūkis. Čia yra iššūkis, nes tėveliams, na, būna atvyksta ir į kliniką ir sako, nu, vat mes karšiuojam. Labai sunkiai krenta temperatūra. O kodėl jinai sunkiai krenta, ar ne? Viena priežastis, kad nepakankama vaisto dozė duoda, labai dažna priežastis, nes ant įpakavimų rašo truputėlį menkesnės dozės, negu jos yra reikalingos, skaičiuojant tiksliai pagal svorį žmogui, ar ne? Mėgstam tikslumą mes gydytojai. Kita priežastis, kai žmogus gauna nepakankamai skysčių ir, pavyzdžiui, karšuoja labai atkakliai, intensyviai. Ką tai reiškia? Kad tų skysčių praradimas yra labai didelis. Mes daug išprakaituojame, daug iškvėpuojame su savo iškvėptu oru, ar ne? O gauname pakankamai nedaug ir tėveliai sako, nu vat, geria, nu žinokit, gerai geria, sakau, labai relatyvi savoka, kiek yra jums gerai, kiek yra man, ar ne? Ir tada pradedi klausti, kad tas žmogus išgeria 3 stiklines per parą. Čia o jam mažai. Pagal svorį reikėtų išgerti 1,5 litro. Na, štai tai. Jums yra atsakymas. Vienintelis organizmo būdas temperatūrą mesti. Yra prakaituoti, kai organizmas visą kūną ar ne padengia šitą drėgmę ir tokiu būdu atiduodama per tą drėgmę į aplinką temperatūrą fiziką, ar ne? Taip, taip. Tai jeigu tos drėgmės mes neturim iš kur gauti, nėra pakankamas skysčių kiekis organizme, ar ne, na ten vos vos organizmas sukrapšto krauju įtekėti, vos vos sukrapšto kitom funkcijom atlikti, ar ne, tai jau prakaitavimui nebeužtenka. Viskas, jūs galite vaistus kibirais pilti. Nepadės. Jie tiesiog nepadės, nes nėra iš ko. Tai čia labai yra svarbu pakankamas skysčių kiekis ir va toks intensyvus žymėjimas, dienoraščio tokio kaip pavedimas, ar ne, kiek mes tų skysčių kada sudavėm, yra labai geras būdas patiem tėveliam pamatyti, kiek jie vis dėlto sudavė ir kiek dar yra stokoj. Kitas būdas įsivertinti, ar pakanka vis dėlto tų skysčių, tai yra stebėti šlapinimas iš žmogaus. Tai tiem žmogiukam, kurie dar su sauskelnėm gyvena, tai turėtų būti minimum 6 pilnos sauskelnės per parą. Jeigu tai serga, jeigu ne? Visada. Tai yra normalus šlapinimosi dažnis. Tai kai serga, nėra išimtis. Jų irgi turi būti bent 6 pilnos sauskelnės per parą, kas yra normalu iš tiesų. Taip, bet, nu, objektyviai žiūrint, ar ne, taip, bet taip. Jeigu žmogus karšiuoja intensyviai ir skysčių gauna nepakankamai, savaime suprantama, šlapinimasis, kaip pasakyti, jo mažės jo kiekis šlapimo, mažės jo prastės jo išvaizda, bus tamsesnis, taip. Bus intensyvesnio kvapo, ar ne, tai yra požymiai, kad skysčių nepakanka. Jeigu žmogus yra nesauskelnėse jau gyvenantis, ar ne, tai sėdintis ant poduko, ar einantis į tualetą, tai reikėtų tokiu atveju įsivertinti, kokia yra šlapimo spalva. Pats geriausias rodiklis. Jeigu mes turim tokią gražią skaidrę, beveik kaip vandenukas, ar ne, tai yra puiku. Tai yra Štenka. Taip, kaip turi atrodyti šlapimas. Ne? Jeigu mes turime koncentruotą, ryškę spalvą, geltoną ar jau net į oranžinę panašią besidarančią, ar ne,
Tai jau yra labai labai rimtas šauktukas, kad dirbat nepakankamai. Supratau. O ta temperatūra vaikams, kurią jau reikėtų mušti, tai nuo kada jau čia reikėtų tuos vaistus duoti? Rekomendacijos tokios yra, kad reikėtų leisti organizmui pačiam kovoti dar su virusais ir bakterijom. Visgi tai yra natūrali mūsų reakcija, Taip. kaip atsakas, ar ne, nes virusai ir bakterijos jie nemėgsta temperatūros aukštos. Kūno temperatūra yra ideali jiems gyventi ir taip sakant, daugintis jo vešėti. Tai kai temperatūra pakyla aukštesnė, jiems yra tai nekomfortabilu, kai kuriais atvejais ir mirtina. Tai organizmas natūraliai taip ir elgesi, jis tą temperatūrą kelia ir ją palaikyti šiek tiek aukštesnė, ypač jeigu žmogelis gerai ją perneša. Būna, žinokit, su 39 laksto, kaip užsukti po kambarį, neina sustabdyti ir nieko tokio. Ir tai yra gerai, nes žmogus gerai toleruoja temperatūrą, leiskite jai tokiai būti. Bet jeigu prie 37 pilietis jau jums iškeipęs, kaip lapas, guli visiškai nieko daryti, nenori, tai galbūt tada, na, reikėtų susimastyti, ar tikrai čia jau ta temperatūra, na, ji ne aukšta, o kodėl jis taip blogai atrodo, ar ne. Kita vertus, ta tinkama jau mušimui pagal visas rekomendacijas būtų 38,5. 38,5, iki tolį palaukiam, jeigu toleruoja gerai. Jeigu blogai, nu galim ir biškiai anksčiau duoti, yra tam tikrų išimčių, bet normaliai nuo 38,5 jau galima vaistuką pasiūlyti. Reikia nepamiršti, kad sudavus vaistą, jam reikia laiko suveikti. O kiek laiko? Tai jau 20 minučių, kol iš skrandžio jisai pareis į kraujo sistemą, ar ne, kol nukeliaus jisai ten. Tai jau 20 minučių kaip minimum. Kol tada jisai kraujyje ten pradės gerus darbus savo daryti, temperatūra gali pradėti kristi po valandos net. Ir nereikia išsigąsti, reikia įsivertinti, kad ta valanda net gali per ją dar pakilt temperatūra, nes vaistas dar neveikia, ar ne? Ir jinai tada kyla ir būna tikrai labai išsigasta, tėveliai atlėkia, atbėga, dieve mano, mes šią vaistus davėm ir nekrito tą temperatūrą. Dar pakilo, įsivaizduojat. Nu taip, įsivaizduoju, nes tai yra normalu, taip turėtų būti, kol vaistas pradeda veikti. Ir jisai tada pradeda veikti ir jau matome, kad pradeda pirmiausia, kas atsiranda, žmogus pradeda prakaituoti ir tada temperatūra jau pradeda kristi, būtent su tuo būdu atiduodant šilumą į aplinką. Kartais ta temperatūra tikrai baugina, ypač jeigu žmogus yra mažas ir ta temperatūra link 40, vis tiek jau kyla nerimas, vaistai, jeigu nesuveikia greitai, tėvai turbūt panikuoja. Tikrai taip, ir tai aš juos suprantu, normalu, baisu yra aukšta temperatūra. Kaip tai, nuo kažkurių tai čia laikų, nežinau, nuo ko yra ta toks mitas išsilaikęs, kad nu jau nuo 40 jau čia viskas žmogus gali numirti, jo smegenis gal išvirs ar dar kažkas, aš jau nebegaliu šito atsakyti, ne, neišvirs niekas, žinau, kad viskas tam bus gerai. Taip, tai yra nekomfortabilus procesas organizme. Žmogus labai prastai jaučiasi prie aukštos temperatūros įprastai ir tikrai jau ją reikėtų mušti. Jeigu jums nepavyksta susižiūrėti su vaistais, jau susiskaičiavot, kad davėt tinkamą dozę, ar ne? Jau susiskaičiavot, kad gerai skysčius sudavėt, ar ne? Ir vis tiek jinai labai sunkiai krenta, naudokime kitas priemonės. Yra fizinių priemonių, kaip žmogui temperatūrą padėti numušti. Tai pirmiausia, išrengti. Žinokit, nepatikėsiu, bet tai yra iššūkis kitą kartą nuo to žmogiuko nurinkti tuos drabužių sluoksnius. Nes taip, kai kyla temperatūra, žmogui šalta, atsiranda šaltkrėtis, ypač prie kai kurių virusų, ar ne. Taip. Ir tada mūsų tokia intencija yra kuo daugiau prirengti, kad lygtai šalta, kad tas žmogus šiltų, bet natūraliai mūsų kūnas tampa karštas. Ir kai yra daug sluoksnių, ar ne, tą kūno temperatūrą atiduoti yra tiesiog neįmanoma. Tai pirmiausia, reikėtų išrengti, nukloti ten tas 9 anklodes, palikti švelnų tokį nedidelį nestorą pleduką, ar ne, kažkokį tai užsikloti, nu, kad na, būtų taip maloniau žmogiukai, aš suprantu, kad šalta. Na, prisiglauskit patys prie to vaiko, pabūkite, duokite tuo emocinio palaikymo daugiau ir paglostikit galvą, pabūkit šalia, duokit vis pagerti, ar ne. Ir kitas dalykas, žinoma, drėgnas rankšlastis, jokių būdų nešaltų vandeniu, šiltų, drungznu, dėl to, kad aukšta kūno temperatūra mes dar šaltą uždėsim, patikėkit, labai nemalonu, tai tikrai su šiltu vandenuku, su drėkinta rankšlastį, patrinsit kūnelį visą ir to pakaks, kad susidarytų ta drėgmės plėvelė, kurios mums reikia, kad tą temperatūrą greičiau atiduoti į aplinką, ar ne?
O yra pavojinga temperatūra. Na vis tiek turbūt 40 jau dar taip, bet 41, 42. 41 jau yra ta, kur jau tikrai reikėtų išsikviesti pagalbą arba paskambinti į greitosios automobilį, jeigu jau tikrai yra 41. Labai svarbus momentas. Su kuo matuojame temperatūrą? Jeigu mes matuojame temperatūrą nuotoliniu termometru, ar ne, to, kur ten atkaktytas, be kontakčių, ar ne, tai jie yra tiek netikslus. Jie netikslus yra tiek dėl aplinkos temperatūros. Jie netikslus yra dėl to, kad jie matuoja realiai odos temperatūrą tuo metu, ar ne. Tarkime, jūs grįžite iš lauko, būsit lauke, ar ne, pasivaikščiojat lauke, grįžtat iš lauko, ypač va dabar tokiu oru, kai vėsiau lauke, tai savaime suprantama, temperatūra jūsų rodės daug mažesnė, nes jūsų oda atvėsusi. Taip. Tai lygiai taip pat, jeigu žmogus dar yra prirengtas, ten tų sluoksnių pridėta milijonas, ar ne, ir mes matuojame tą temperatūrą tikrai, nu, va, tai gali rodyti neadekvačiąją. Tokiu atveju tikrai daug tiksliau būtų pamatuoti temperatūrą pažastyje, arba ausyje yra specialūs termometrai, kur galima matuoti ausytėje temperatūrą. Tai mes tada tikrai matuojame, ar čia jau matuojame ausytėje vidinę tą organizmo temperatūrą, ji natūraliai yra porą laipsnio dalių didesnė, negu mes, pavyzdžiui, matuotumėm pažastyje. Bet tai tikrai bus daug tiksliau negu to nuotoliniu. Tai taip nuotoliniu gali ir kemdu išmatuoti. Esu tokių mačiusi pacientų ir tiesą pasakius, mes pamatuojam ir paskui gaunasi, kad ten tikrai ne 42 buvo. Bet jau virš 40 tikrai galima pradėti galvoti, kokių dar priemonių galima imtis. Yra tam tikrų žmogučių, kurie, tarkime, dėl aukštos temperatūros, vadinami, yra tokie karštiniai traukuliai, kai gali ištikti žmogų traukulių būklėje, ar ne. Tokiu atveju tikrai temperatūrą rekomenduoja mušti žemiau, net prie 38 ir dar žemiau. Ir tėveliai taip ir elgiasi, nes jiems labai baisu, ir aš juos labai suprantu, viskas tvarkoja. Bet tai yra išimtis iš taisyklės, jeigu žmogus gerai toleruoja temperatūrą, tikrai nereikia skubėti. 39, ok, 40, jau pradėkit galvoti, ką dar galėtumėt padaryti, kad ta temperatūra greičiau kristų. Galima, jeigu tai praėjo ilgesnis laiko tarpas, tarkim 2 valandos ir nekrenta temperatūra, galima pakartoti pusinę dozę arba naują vaisto dozę, kitą vaistą pamėginti. Yra tų visokiausių niuansų, kaip padėti tam organizmui susitvarkyti, bet tai, kad temperatūra taip blogai krenta, rodo, kad kažką padarėt ne iki galo iš esmės. Supratau, arba gal infekcija kokia nors labai agresyvi gali būti. Arba infekcija gali būti labai agresyvi, ypač jeigu eina su šaltkrečiu kažkokiu, tai tikrai, na, tokiu atveju galima kreiptis į gydymo įstaigą. Apskritai, reikia suprasti, kad virusai ir bakterijos iš esmės gali pasireikšti labai labai panašiai. Na, jų net tikslas yra toks vienas kitą imituoti, ar ne, ta prasme. O kokie? Na, taip pat jie taip tokie, vat, susgalvoja, yra mums gyvenimą apsunkinti, ar ne, tai yra tokie būtiniai būdai, kaip pasižiūrėti, nu, čia jau tikrai būtiniai, kitaip aš negaliu pavadinti, tai tiksliausia būtų atlikti kraujo tyrimą. Kraujo tyrimą reikėtų daryti ne anksčiau, kaip para nuo karščiavimo pradžios, nes kitu atveju jis yra netikslus. Oho. Viskam reikia laiko, lygai irgi reikia laiko. Tai, kad žmogus sukaršiavo ir jūs po valandos padarysite tyrimą, jis nieko nerodys. Organizmas dar nespėjo savo pajėgų sutvarkyti, sureguliuoti, sudėlioti darbus, ar ne, o mes jau norim, kad jis mums rodytų viską. Nevyksta taip. Minimalus laiko tarpas. Nu, jau minimalių minimaliausias, jau mažiau nelabai įsivaizduoja, tai yra 12 valandų. Iki kraujo tyrimo, ar ne? Po sukaršiavimo. Taip, bet čia jau, čia jeigu labai labai neramu ir labai blogai vaikas atrodo, ar ne? Bet jeigu mes kalbame apie tos pagrindinius skirtumus būtinius, ar ne? Kai žmogus karšuoja aukštai, 39, 40, ir jūs ir aš, kai bus tokia temperatūra, jausimės labai blogai. Gulėsim kaip lapai iškeipę ir nieko nenorėsim daryti. Ir tai yra normalu, nes ta aukšta temperatūra. Vertinti reikia būklę žmogaus ne tada, kada 40, o tada, kai jau nėra tos temperatūros. Tai vat būtent, jeigu nukritus temperatūrai, žmogelis jaučiasi puikiai, nu kaip, beveik sveikas, taip pasakysiu, ar ne? Laksto, užsiema savo reikalais, užkandžiauja, geria, skysčius, žaidžia ir taip toliau. Didesnė tikimybė vis dėl to, kad jūs turit virusą. Dėl to, kad bendrai virusas neduoda tos tokios vadinamos intoksikacijos. Supratau. Ką duoda bakterijos? Ir dėl tos priežasties žmogus net nukritus temperatūrai,
jis jaučiasi blogai. Gulinėja, glaustosi prie mamos tėčio daugiau ar ne, daugiau to prašo pabūti su juo, jis nieko nenori veikti, atsisako valgyti, nu, toks nelaimingas žmogus sergantis, ar ne? Tai va, tai yra tos intoksikacijos pasekmė, kurią dažniausiai sukelia bakterijos arba trūkumas skysčių. Tai va, tai jau jeigu tokį pilietį matot, kuris nelaimingas labai yra net, kai nėra temperatūros, tada tikrai galima kraujo tyrimą padaryti ir truputėlį anksčiau. Bet šiaip anksčiau kaip para nerekomenduoju, nes tikrai tai nėra tikslu. Idealiausia po 3 parų. Idealiausia, jeigu tie gali iškentėti nenuvykę pas gydytojus. Taip. Na taip, ir mūsų laikas iš tikrųjų artėja į pabaigą ir paskutinis klausimas, kuris turbūt visiems tėvams yra kilęs, tai kada pas gydytoją skubėti ar į ligoninę važiuoti, ar priimamai naktį važiuoti, kada jau yra tie požymiai, kad tikrai laukti jau nėra ko ir jau pavojinga situacija. Jo, tai čia irgi vienareikšmiško tokio atsakymo nėra, bet tarkime, ar ne, jeigu žmogus labai labai smarkiai vemia, gausiai, gausiai ir negalite niekaip atstatyti skysčių balanso atgal, neišeina jums sustabdyti to ir pasidaro jau vangus nuo to vėmimo, ar ne, reikėtų kreiptis į gydymo įstaigą. Jeigu žmogus yra apsunkintas kvėpavimas, matote, kad jisai kvėpuoja ir dirba, bėga maratoną, visas kilnojasi, atrodo, pilvas dirba labai smarkiai, nosies sparneliai mosuoja, ar ne, tai tokiu atveju jam yra sunku kvepuoti ir reikėtų kreiptis į gydymo įstaigą, jeigu kartais neturite, nėra taip jum buvę ir neturite vaistų pirmos pagalbos namuose. Jeigu išberia vaiką taip, kad pradeda jam tinti lūpos, liežuvis ar nesunku darosi kvepuoti vienareikšmiškai, tai yra kaip generalizuota alerginė reakcija, būtina kreiptis į gydymo įstaigą. Na, o jeigu mes kalbame apie elementariausią karščiavimą, tai... Taip, žmogus, kai karščiuoja aukštai ir jeigu ta temperatūra, netgi jeigu jūs viską darote gerai, pakankamai skysčių duodate, vaistus gerom dozėm skiriate, bet jinai vis tiek kyla labai intensyviai, labai dažnai, 3 valandas, 2 valandas, nespėjat numušti, vėl jinai kyla. Jeigu eina su labai stipriu šaltkrečiu, būna tėveliai sako, mėlynuoja pirštai, lūpos ar net... Marmurinės rankos tas, jo. Spazmas kraujotakas, tai yra vat, būtent ir šaltkrėtis, ir spazmas rodo, kad tai arba bjaurus virusas, arba rimta bakterinė infekcija. Ir savaime suprantama, neblykštantis bėrimas hemoraginis, tai yra irgi labai labai svarbus aspektas. Taip, kai pradėjome skiepyti dėl meningokokinės infekcijos vaikus, tokių susirgimų ženkliai sumažėjo. Ačiū labai už tai mūsų valstybei, kad mums pagelbėjo. Bet iš kitos pusės, ne vienas meningokokas galėtų duoti tokią situaciją. Deja, tai tiesa. Meningokokai buvo patys dažniausi, bet yra kitų bjaurių bakterijų, kurios gali duoti tokias sunkias būklės. Tai jeigu matome, kad atsirado bėrimas, kuris nenyksta odą paspaudus, tai čia tas vadinamas stiklinės testas, ar ne? Paėmate ant bėrimą uždėti tą stiklinę ir paspaudžiate šiek tiek ir matote per dugnelį, išnyko bėrimas ar ne. Nes jeigu mes turime kažkokį taip paprastą elementarų bėrimų, kai jisai išnyks, jisai yra kaip odoje pačioje tokia, kaip pasakyti, ant pačios odos, ar ne, tas darinukas tai. Vadinamas, tas bėrimas. O vat jau hemoraginis bėrimas, tai yra kraujagyslės pralaidumas arba kaip mėlyniai, įsivaizduokit, tai jinai niekur nedings paspausyti jūs, ar ne. Supratau. Tai yra tie svarbiausi dalykai, dėl ko reikėtų kreiptis į gydymo įstaigą nedelsiant. Na, o jeigu peršalimas, karšiavimas, tai truputį laiko, skysčių ir viskas turėtų būti gerai. Daug tėvelių meilės, emocinio palaikymo, pabuvimo su savo vaiku. Tada ir skysčiai lengviau gersis, tada ir karšiavimas netoks baisus bus. Ir tada pas gydytojo nereikės taip greitai lėkti. Viskas tvarkoja. Supratau. Reikia vaikui dėmesio, jisai ligonis. Mes, kai jis sergam, irgi norim dėmesio, ar ne? Taip, taip. Ačiū Jums, gydytoja, labai. Ačiū už Jūsų patarimus. Ačiū Jums, sveikatos DNR žiūrovai. Likite sveiki. Na ir kitais kartais būtinai dar pakalbėsime apie sveikatą ir kaip mums jaustis geriau. Iki malonaus.